Trupė truputį. Jis antros valandos. Po penkių pristačiau prezidentui pirmiausia antikorupcinius darbus. Palikau medžiagą visą, kurią mes turėjom. Pristačiau, kas padaryta kiekvienoje įmonėje, kokie darbai svarbiausia. Papasakau apie mūsų sektoriai sukurtą antikorupcinę pačią sistemą, kad jau dabar pasiektas toks lygis, kad nereikia ministerijai gaudyti, kuriom įmonėje kas ką pavogė ar kas ką blogo padarė, pati sistema jau gydosi, sustatyti kompetentingi, atsakingi žmonės ir sistema jau pati veikia. Tai paliko savo darbus, tai būsimiem ministram, kaip suprasti? Aš papasakau, kas buvo padaryta. Tada perėjom per patį sektorių, prezidentą, kaip sakiau, labai domino antikorupciniai dalykai, susipažino su tuo. Taip pat pristačiau ir nacionaliniam saugumui svarbius klausimus susijusius su Lietuvos geležinkeliais dėl Kaliningrado tranzito, dėl užsienio, dėl Rusijos įtakos ir bandymo daryti įtaką geležinkelių sektoriuje. Taip pat pristačiau darbus ir kiekvieno įmonėje, kas buvo padaryta. Taip pat tarptautinius santykius, kokie yra santykiai su kitom valstybėm, pirmiausia apie Lenkiją, kokie yra pagrindiniai projektai, pristačiau Rail Baltikos projektą, kokie pagrindiniai iššūkiai, kokios sėkmės, kokia yra strategija, matymas, taip pat Via Baltica, kokioj stadijoje pristačiau jūrų uostą, pristačiau oro uostus, kad sektorius pereina ilgalaikį planą, kelių tiesimą, žvirkelį net asfaltavimą, kad tos kalbos, kad žvirkeliai nėra asfaltuojami, kad yra iš piršto lauštos, kad statistika yra visai kita ir vyriausybės programa yra vykdoma ir kelių tiesimo programa yra vykdoma, kad jeigu koks euras ir nėra įsisavinamas, tai dėl to, kad konkursuose yra gaunamos mažesnės kainos, negu buvo tikėtasi. Papasakau, kokios pertvarkos buvo daromos sektoriuje, apie tai, kas yra skundžiama Europos komisijoje ir taip toliau. Ar kalbėjote apie jūsų galimybę likti toliau ministro kabinete? Ši tema nebuvo liesta, dėl to, kad mes būdų puikiai suprantam, kad nei nuo manęs, nei nuo prezidento tai priklauso. Ministrus pateikė būsimasis premjeras ir tai yra koalicinio susitarimo klausimas, tai čia nelabai verta tą ir kalbėti. Ar išgirdot palaikymą priekaištų iš prezidento tiesioginio? Kaip minėjau, tai buvo labai išsamus, gilus darbinis pokalbis profesinėmis temomis apie sektorių, apie sektoriaus iššūkius, jis tikrai buvo pozityvus. Priekaištų neišreiškė prezidentas? Ne, priekaištų neišreiškė. Kaip pats vertinat savo galimybės likti vyriausybėje, ar norėsit tai daryti? Reik suprasti, kad ministrai yra ant parako statinės, mes puikiai žinom, kad galim būti pakeisti kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, jau eidamas į šį postą, aš puikiai tą žinojau. Ir tą sprendžia kiti žmonės, o dabar mes laukim koalicinės sutarties ir toj sutarty viskas bus sudėliota. Taip kad ta galimybė nėra, manau, didelė, kaip dabar atrodo, o pasižiūrės. Su premjeru esate, pastaruoju metu kalbėjęs, kad, nežinau, liksit, tas postas bus kitom partijom galbūt atiteks ir panašiai. Matot, premjerui irgi sunku pasakyti, tai priklauso nuo koalicijos derybų, labai sunku kažką diskutuoti, kol dar nėra galutinio rezultato. Taip kad manau, kad nedaug čia liko, kiek čia kitos Liepos 12 ir viskas bus aišku. Ar turi kokių preferencijų, na, kam turėtų kuriai partijai atitekti susitikimo ministerija, ar tai sos darbiečiams, ar tai kitai partijai, ar tai likti valstiečiams? Preferencijos aš neturėčiau, esu įsitikinęs, kad visada atsiras sąžiningas žmogus, norintis dirbti valstybei ir kuris pirmiausia, sakyčiau, turėtų toliau tęsti tą antikorupcinę veiklą.
būtinai užtikrinti, kad būtų vykdomas teisingumas ir visos pradėtos bylos būtų baigtos, nebūtų numarintos arba numuilintos, nes bylos dėja Lietuvoje vyksta ilgai. Pirmos mano bylos, kurias aš pradėjau Klaipėdos naftoje dirbdamas, tik šiais metais turėtų būti baigtos aukščiausiam teisme. Tai gali būti pirmoji politinės korupcijos byla, kur bus tikrai nuteisti žmonės, gaus realius kalėjimo terminus. Tai mes turim tiek laiko, tai būtinai turi ne tik ministras, kuris ateis po manęs, bet ir tas, kuris ateis po to ministro, turės tęsti tos darbus. Taip pat strategija reikėtų padaryti, tai yra vienas dar darbas, kuris lieka, užtikrinti nacionalinio saugumo klausimus geležinkelio srityje, kad jokių būdų neįsileisti su rusiška įtaka kompanijoje į mūsų sektorių. Ir manau, kad visada tokių žmonių gali atsirasti. Ar tikrai nenorėtumėte su savo darbiečių matyti kandidato arba ministro? Nenoriu neišskirti nei vienos partijos, bet kas blogiausia, manau, būtų, jeigu grįžtų tie patys dalykai, kurie buvo iki šiol. Tos neaiškus preferencijos, kam ir kodėl statomi keliai, kai viskas daroma telefoniniu paliepimu, konkursuose dalyvauja viena kita tik bendrovė, kainos aukštos, kaip matėm per pastaruosius 2 metus, kasmet po 30% mažėjo, nes pradėjom nuo kokių aukštų kainų. Tai labiausiai, ko nesinorėtų, kad grįžtų tiesini laikai, nes tada anksčiau ir vėliau kažkam reikės grįžti ir vėl valyti antrą kartą. Iš paties prezidento kažkokiu iniciatyvu gal išgirdot, galbūt antikorupcijos srityje kažko, ko reikėtų pasitaisyti ir panašiai. Matosi, kad antikorupcija prezidentui yra labai svarbi ir pirmiausia, jis išnaudojo galimybę, mano supratimu, susipažinti su sektoriumi. Tai tie susitikimai buvo profesiniai, apie darbus, apie sektorių pagrindą. Tai tą raudoną papkę didžiąją, kurią atsinešėt ir palikot prezidentui? Taip, palikau nemažai medžiagos. O gal kalbėjot apie jūsų perspektyvas dirbti čia? Ne, taip detaliai nekalbėjom. Pakalbėjom, kad taip vyksta koalicinis susitarimas ir nuo jo priklauso. Visi suprantam, kad nei prezidentas, nei aš čia lemti negaliu. Aš turiu mintyje prezidentūrą, jūsų karjeros važiuotas. Ne, nekalbėjom. Ne. Čia nekvietė jūsų komandą? Ne, nekvietė. Kita tema truputėlį galima, tiesiog dėl laivo pramoginė raketa, kuris jau turėjo išplaukti, tai kadangi čia vis tiek yra susitikimo ministerijos sritis šiek tiek, tai patys verslininkai skundžiasi, kad jie negauna leidimo iš, na, turbūt suprantu, kad ministerijai pavaldžios institucijos, transporto saugos ar ne inspekcijos, kad negalima suderinti, žodžiu, tam tikrų dalykų dėl to, kad nėra nustatyta ten laivo klasė, tiesiog, na, yra kliūtis tam tikros. Tai vat kaip jūs tai vertinat, ar žinot apie tai, ką nors? Aš buvau informuotas, kad ne visi leidimai dar gauti šiam laivui ir saugumas yra svarbiausia. Mes matėme, kas vyko Rusijai su lėktuvu, mes matėm Dunoje su atvirtusiu laivu ir žuvusiais žmonėm, mes matom, kokia sausra yra Lietuvoje ir kiek vandens upėse. Tai keleivių, ypač keliaujančių vaikų, saugumas yra pirmoji vietoje. Tai dėja šitoje vietoje inspekcija privalo padėti parašą tik tai tada, kai jie dėl saugumo yra 100% įsitikinę. Verslininkai sako, kad net Lietuvoje nėra tokios, na, įmonės, kuri suteiktų tą klasę, kad galbūt kažkur užsienį reikėtų ieškoti. Tai kaip jūs, nežinau, siūlytumėte elgtis jiems? Ar... Man sunku komentuoti šitos techninius dalykus, bet visi suprantam, kad saugumas svarbiausia. Jeigu saugumui ištikrinti reikalingas kažkoks patikrinimas, jis privalo būti atliktas. Įsivaizduokime, jeigu įvyktų kažkokia nelaimė. Tai kas tada atsakys? Tai mes turim žiūrėti per šitą prizmę. Dar vienas klausimas dėl Rail Baltikos. Ūkininkai skundžiasi, kad per pigiai valstybė, kitą kartą ir 2 kartus pigiau perka žemę, nacionalizuokite savo. Ar sulaukėt skundų ir nepasitaikymo daug? Šiandien dėl ūkininkų su prezidentu nekalbėjome, bet ta situacija man yra žinoma. Priklauso nuo rajono. Vienose rajonuose kainos aukštesnės, nes kainos yra imamos pagal vidurkį. Tai kai kuriuose rajonuose vidurkiai aukštesni, kai kuriuose mažesni. Tai mes patys stebėjomės, kodėl taip skiriasi tos kainos. Vienas iš motyvų, kaip mum pateikė, kad gali būti atsiskaitoma juodaisiais pinigais už žemės sandėrius ir žemės kainai kainuojama mažiau tame rajone. Tai dėja, tada imamės vidurkis ir nukenčia sąžiningi ūkininkai. Kai kurie skundžiasi, kad net nuo vidurkio skaičiuojant per pus pigiau.
viskas yra daroma pagal įstatymą. Jeigu sužinočiau, kad kažkur įstatymas pažeistas ir per mažai yra mokoma, tai būtų baudos. Ne, jau net kalbos negali būti. Ne pirmą infrastruktūros objektą statome, esame įpratę tą daryti. Ir teismai tam yra, teismuose galima ieškoti teisybės. Tikrai nieks tiek, kiek yra numatyta įstatymė, privalo būti užtikrinti, net kalbos ne. Ministras, tik dar pasitikti. Tai raudonai papkė, jūs turėt nuveikti savo darbus. Taip. Visus, ar ne, pridavėt prezidentui? Antikorupcinės dalykus ir tas, kas pavyko ministerijos struktūriniai pakeitimai, pertvarkos, kiti dalykai. Gerai, ačiū Jums tada. Ačiū. Paliko raudoną papkę. Aš nebejaučiu rankų.